Sveiki, sveiki! Šiandien paaiškės, kas praėjusį šeštadienį Adventų parodoje laimėjo Lietuvos vaikų ir jaunimo centro stovyklą. Modestui užrištos akys ir kartu su vina sukame saulę su įvairiu spalvės spinduliukai. Sveiki, Modestai! Renkame laimėtoją. Ir tai yra... Labas, sakome Saulei, kuri yra 13 metų. Jei geras atostogas atrodo... Tai, kad yra nuostabus laikas pailsėti, patirti nuotykius, puikiai praleisti laiką. Taigi, Saulė, mes tarmi netrukus susitiksime, nes atostogų tikrai turime pačių puikiausių. Įspūdžiausiai, hobi ieškotojai, vijurkas, patirtukas, bandyklė ir daugelis kitų. Taigi, o jūs visi kiti žinote, kur norėtumėt praleisti savo atostogas?